Kėdainių rajone savaitgalį vienas po kito į giedrą dangų kilo įvairiaspalviai parasparniai. Čia vyko Lietuvos skraidyklių ir parasparnių sporto federacijos Kauno taurės, laisvojo skrydžio ir atvirojo nuotolio parasparnių varžybos. Besiruošiant varžyboms, Kauno parasparnių sporto klubo vadovas Jonas Milkovskis sakė. Tuoj netrukus sudaryta bus pilotų komandų grupė, kurie domisi tyrė meteorologiją, kurie patikrinę dienos meteorologinius duomenis, nuspręst, ant kiek šita diena, mes sakom, stipri. Ir reiškia, kokį pratimą galima užduoti. Dabar kokie pratimai apskritai? Jo, tai pratimas yra, ta prasme, pagal sudėtingumą, kiek toli mes skrisime. Ir jeigu stipresnė diena, mes, šiaip tai dažniausiai parasparnis, kadangi jo greitis yra lėtas, mes susirenkam aukti šitame termike, ar ne, šiltame oro srovėje šiltoje, ir sklendžiame pavėjui prie sekančio norimo kilimo šaltinio, vėl sekančio termiko. Arba sekančio debesies, galima sakyti, taip romantiškai, nuo debesies prie debesies. Kaip teigė federacijos tarybos narys Aurelijus Andriliūnas, varžybų maršrutai yra sudaromi atsižvelgiant į oro sąlygas, dalyvių skaičių ir oro erdvės galimybės. Kai mes pakylame iš vieno taško ir skrendame į tašką B ir tašką C, kuris šiandien taip ir bus, trijų taškų varžybos bus finišas. Pilotai pasiruošę, visi po truputį vyksta startavietės paruošimas. Pilotai pasiruošę savo įrangą, yra nustatomas starto eilė, kuris po kurio startuos, ir vadinamų mobilių keltuvų pagalba, jie yra visi pakeliami į orą. O jūs užsiminėt, kad sudaryti ten iš vieno taško į kitą, kaip taip sudaromai tie maršrutai, ką tai atsižvelgiamai? Varžybų užduoties, tos dienos užduoties maršrutas yra sudaromas pagal oro sąlygas ir sudaromas, aišku, yra pagal ir dalyvių skaičių bei oro erdvės galimybės. Kiek mums leidžia oficialios oro erdvės išnaudoti, ta prasme, tą visą plotą, kur mes galim skristi, pagal vėjo kryptį. Nes laisvo skrydžio parasparniai mes pagrindinė skrendame pavėjui ir labai tik tai retomis sąlygomis galime skristi, sugrįžti atgal į tą pačią vietą, kur pakilome. Tai šiandien šiuo atveju mes skrisime tik tai vieną kryptimį ir nebegrįšime. Laisvo skrydžio parasparnis, jis yra be motoris, jis neturi jokio variklio ir neturi jokios priemonės, kurį jis stumtų į priekį, tik tai šiltą orą, kuris yra kuriamas mūsų saulutės. Tai mes, kaip ir visi sklandytojai paukščiai, sklandom tyliai, be jokio triukšmo, be jokio oro taršos, ir galime džiaugtis paukščių draugiją kartu ore. O skiriamės nuo motorizuotų parasparnių tuo, kad būtent jie turi savo jėgainę, o mes ne. O sakykit, kaip yra vertinami pilotai, pagal į ką atsižvelgiama? Kadangi vis dėlto šitos varžybos yra lenktynės, tai čia vis dėlto greitis turi didžiausią įtaką. Aišku, vertinimo formulė yra sudėtingesnė, jinai atsižvelgia ir į lyderiavimą, ar tu pirmas rodai kelią visiems, ta prasme, ar skrendi grupėje ir po to tik aplenki prieš pat finišą. Tai yra jau sudėtingesnis, bet faktiškai greitis, kuris veikia distanciją greičiausiai, tas ir būna nugalėtas. Varžybų dalyvis iš Suomijos Tomas Martinkanenas pažymėjo, kad nuostabiausias dalykas skraidant parasparniu yra laisvės jausmas. Pradėjau skraidyti prieš 5 metus Suomijoje, o dabar esu čia. Suomijoje yra apie 2000 pilotų, 200 iš jų aktyviai užsiima šiuo sportu ir esant geram orui skraido kiekvieną savaitę. Lietuvoje esu nuo rugsėjo, praleidau čia žiemą ir nuo to laiko esu čia. Studijuoju aviaciją, nes skraidimas šiuo metu yra mano gyvenimas. Man nuostabiausias dalykas yra laisvės pojūtis, kai esi ore, ypač kai skrendi su paukščiais. Kai skrendi, pavyzdžiui, su gandrais ir gali pamatyti jų akis. Tai nuostabus jausmas. Tai su gamta susijęs sportas. Šiuose varžybose standartinėje įskaitoje nugalėjo Juozas Limantas, antras buvo Marius Rumpis, trečias Audrius Gricius. Sport įskaitoje pirmasis buvo Lukas Limantas, antras Vytautas Kruibis, trečias Dainius Liegus. O bendroje įskaitoje laimėjo Donatas Ačgauskas, antras buvo Robertas Peslekas, trečias Jonas Milkovskis.
Apibendrindamas varžybų rezultatus, Lietuvos skraidyklių ir parasparnių sporto federacijos tarybos narys, vienas iš nugalėtojų Vytautas Kruibis, beje ištraukęs ir pirmąjį starto numerį pažymėjo, kad rezultatai nudžiugino didesnę pusę varžybų dalyvių. Didesnė pusė yra pasiekusių finišą. Pagal šios dienos sąlygas finiš paratimas buvo pakankamai ilgas, virš 60 km. Vėjas nebuvo stiprus, tai skristi reikėjo pakankamai ilgai. Toliau pilotas turėjo galimybę pasirinkti, kada jam startuoti ir kaip startuoti, todėl kad starto cilindras buvo parinktas pakankamai didelis ir tai sudarė galimybės visiems jame rinktis aukštį ir startuoti jam palankiu momentu. Dauguma taip ir darė. Kas apsunkino šiek tiek pratimą, bet čia lengvų varžybų nebūna, todėl kad reikėjo vėjas pūti į Kauno oro uosto zona, kurios mes negalėjome pažeisti ir reikėjo žiūrėti taip, kad tavęs į ten paprasčiausiai neįpūstų. Visą laiką reikėjo skristi saugiu atstumu nuo jos. Nors nežinau, pažeidimų, kiek girdėjau, gal vienas kitas ir gali ir būti. Tai jų bet koks pažeidimas, priartėjimas prie zonos daugiau kaip per 20 metrų, pradedamas už kiekvieną metrą, duodamas 2% baudos taškų nuo bendro rezultato. 50 metrų reiškia 0 surinkto rezultato. Renginių neliko abejingi ir vietos gyventojai. Vieni tiesiog stapteldavo ir akimis palydėdavo kylančius parasparnius. O pro šalį motociklu važiavęs ūkininkas prašė pabandyti susitarti su debesimis, kad jo laukai sulauktų taip reikalingo lietaus.